Labadiena, sveiki atvykę į Klaipėdos miesto dirbtinės dangos stadioną. 7-asis lygos turas prasidėjo vakar, jis tęsiasi šiandien. Palangos futbolininkai namų tvirtovėje susitinka su Kauno Stumbro komanda. Trečiasis numeris, visi 7-asis numeris, Lukasas Vilela. 9-as Klemanas Mačerašvili, palangą perima kamuolį tokioje pavojingoje zonoje. Užtipavas. Jėdrysas Sumajevas. Užsimuoja ir čia, jeigu kamuolys. Dar labiau stengtis progų pasižymėti komandos beveik neturėjo, žaidimas gali tęstis toks Oresto Abramaičio sprendimas. Maivas atliko perdavimą Baklanovui, čia smūgis Andrejus Mjazinas. Mjazinas perima kamuolį, stiprų smūgį turintis pozicijas iš Čiofo. Vėla. Labai taki palankos gynyba, o žmogus tas rado pradėti sezoną, buvo nedaug tos informacijos, bet vėliau mes matome rezultatus ir galime tik pasidžiaugti tokiais Kauno komandos veiksmais. Kėlinio jau sužaisti. O kaip čia klastingai smagiuoja Levanas Mačerašvili. Baudos aikštelė, čia taip galima pabaigti pirmąjį kėlinį. Priima kamuolį, atakuoja iš labai toli. Nevas. Baklanovas. Perdavimas ten praktiškai palei vartų liniją. Pat buvo labai milžiniška. Daug futbolininkų vienoje zonoje. Susitinka su varžovu. Visi žaidžia kamuolį. Atrodo, gali tęsti svečiai. Pardinos į baudos aikštelę link vartų. Labai gerą šansą turėjo tik šeimininkai. Šansai dar nesibaigia. Perdavimas su Majevu ir 1-0. Palangos futbolininkai išsiveržė į priekį, na prieš tai Majevas turėjo nuostabų šansą. Antruoju bandymu pavyksta pasižymėti Idrisui, jo 5-as įvartis šiame lygos sezone ir galime pajokaudami sakyti, kad na, Majevas gerai. Nelabai į dešinę. Iš toliai pabando smūgiuoti Antanavičius. Ne pats sėkmingiausias bandymas. Perima kamuolį palangiškai, Dambrauskis jį atiduoda Umajevui, vartai tušti, reikia kažką daryti palangos žaidėjams. Keliamas kamuolys, čia Dambrauskis į tuščius vartus, praktiškai 2-0. Štai taip, komanda, kuri užima tik 7-ąją vietą šią sekundę lygoje, muša 2-ąjį įvartį ir jie dabar yra puikioje situacijoje, jos sveikis rizikavo. Ir ta rizika nepasiteisino. Majevo perdavimas ten iki galo nepavyko išvalyti. Sukintas perdavimas, čia Nasra Balkvarebas. Čia Kauno Stumbras, tai dar ne vakaras, galime sakyti jau dabar, palangos tos prastos tendencijos išlieka, komanda praleidžia į vartį, o dabar Kauno Stumbrui visos viltis danas kanduoja į vartį. Perdavimas ir čia jos vieki. Tako nepavyko, ką daro Rodrygo jos vieki, taip rizikuoja šis futbolininkas per pusę aikštės, dabar skrėdžius iki kamulio. Jis paliekamas visi šis link vartų, žaidimas tęsiasi Čioričius, na čia...
yra labai lengva. Turanas dabar vienas prieš vartininką. Kaip čia sugeba taip pro šalį smūgiuoti šis. Tam tokie skaičiai dega švieslentėje pasibaigus šioms rungtynėms.